Aš šito gimtadienio kažkaip laukiau labai stipriai. Man kažkokia yra nuojauta, kad tai yra tam tikros dekados pabaiga. Tokios, kuri man buvo tikrai sunki. Ir tiesą sakant, stipriai buvo susijusi su asmeniniu gyvenimu, žinai, ir dabar mano primtomis kažkokiamis sąlygomis savo turbūt naujomis. Ir tai labai stipriai turbūt apskritai turėtų pakeisti mano gyvenimą ir aš labai noriu grįžti į meną. Ir tai, aišku, padaryti labai sunku, nes žinai, kai diletantai daro kažką, jam tai paprasta viską daryti. Vat, nori tep, lep, čia paveikslas, va, čia menas, žinai, o kai tu esi be 5 minučių profesionalas, nu, kai turi išsilavinimą tokį ir visą kitą, tau labai baisu į tuos dalykus nerti. Kad tu negali daryti bet kaip. Bet pavyzdžiui, nežiūrinti mano visokios, tenais, nežinau, ten kas kaip nori vertinti nesėkmes ar dar kažką, tais, aš vieno dalyko jūs man neprikišite nei vienas, kad ir kiek mane heitintumėt. Aš labai darbšti ir aš davedu dalykus iki galo.